Sveiki visi neeilinio Vilniaus kovų be taisyklių ir logikos turnyro žiūrovai. Labą dieną. Prieš mūsų akis turnyrinė lentelė, kurioje surašyta, kas prieš ką šiandien mušis. Ilgai nedėlse pradėkime. Pirmoji kova liūdnasis žirmūnų bedarbis prieš turtingą žvėryno politiką. Turtingas žvėryno politikas atakuoja pirmas. Jis ištraukia pluoštą tikrų pinigų ir jis atseit vadinasi veidą. Aiškiai blefuoja, nes patalpoje ganėtinai vėsu. Tačiau pažiūrėkime, liūdnasis žirmūnų bedarbis pamatęs tiek pinigų paprasčiausiai sproksta iš pavydo. Kova greitai, paprastai ir efektingai laimi turtingasis žvėryno politikas. Matom, kaip dabar jis maivosi. Antroji kova. Nepatenkintas Antakalnio pensininkas prieš netalentingą užupio menininką. Nepatenkintas Antakalnio pensininkas ima visko skūstis, menininkas sunkiai tą pakenčia. Panašu, kad tu mirsi iš nuobodulio. Bet kas tai, vykintai, ką jis daro? Jisai kažką paišo. Netalentingasis užupio menininkas nupaišo nešvankų daiktą ir parodo nepatenkintam Antakalnio pensininkui. Pensininkui stoja širdys, jis geria savo validolį, bet jau vėlu. Nepatenkintas Antakalnio pensininkas pakrato kojelės. Gražu žiūrėti. Trečioji ketvirtfinalio kova - linksmasis Lazdynų Lenkas prieš piktąjį Šeškinės Marozą. Linksmasis Lazdynų Lenkas pasakoja lenkišką anekdotą, vien tik iš priebalsių. Ir tikisi, kad piktasis Šeškinės Marozas mirs iš juoko, bet jisgi nieko nesupranta. Vykintai, ar jūs supratote anekdotą? Ne, aš irgi dar integruotis nespėjau. Marozas paprašo linksmojo Lenko cigaretės, tačiau jo paties nelaimės jų nebeturi. Piktasis Šeškinės Marozas dėl to iškerta linksmąjį Lazdynų Lenką iš kojikės. Paskutinė ketvirtfinalio kova. Vidutiniškasis Pilaitės žmogus prieš Mindaugo gatvės nindzę. Mindaugo gatvės nindzė daro apšilimą, kapodamas įvairius daiktus karatės smūgiais. Vidutiniškasis Pilaitės žmogus abejingai stebi. Mindaugo gatvės nindzė ilgai negaišęs duoda vieną gerą jam per pilvą. Tas susiriečia ir eina žiūrėti šokį per televizorių. Taip atrodo turnyro pusfinalis. Ir pirmoji pusfinalio kova - turtingas žvėryno politikas prieš Mindaugo gatvės nindzę. Turtingas žvėryno politikas vėl įsitraukia pluoštą pinigų ir galvoja, kad suveiks tas pats triukas. Mindaugo gatvės nindzė miklių judesių tos pinigus iš jo atima, dalį paukoja labdarai, kitą dalį investuoja į nekilnojamą turtą naujamiestį. Turtingas žvėryno politikas po tokio veiksmo aiškiai tūžta ir puola nindzę neapdairiai. Gauna vieną gerą tarpuokinį ir kaip baslys griūna ant grindų. Nugriuvęs be abejo raudoja, skambina meilužiai pasiguosti. Apgailėtina. Antroji pusfinalio kova - netalentingasis užupio menininkas prieš piktąjį Šeškinės Marozą. Kovas baigti galima lengvai nuspėti. Menininkas geria pigų raudoną vyną ir nesidalina su Marozu. Ar jūs vykintai mėgstat raudoną vyną? Nelabai. Marozas bando užgaulioti menininką žodžiais, sako, eik tu džiumbras, eik tu volasas. Mato, Marozas prieina prie menininko ir sekančiame kadre menininkas jau guli be sąmonės. Neaišku nei kas, nei kaip. Piktasis Marozas šoka pergalės šokį. Finalinė turnyro kova - piktasis Šeškinės Marozas prieš Mindaugo gatvės nindzę. Nindzė padaro atbulinį salto, nes moka. Marozui to užtenka, kad netektų žado ir truputėlį įsisiuotų iš baimės į kelnes. Jis salto tai nemoka, už tai moka keiktis, kaip matote. Nindzė tos keiksmus lengvai nusiblokuoja, žodžiai jo nežeidžia. Tada Marozas puola nindzę kumščiais, bet jis atmuša Marozą nuo savęs staigių judesių ir kol tas nespėja atsipeikyti, paleidžia į energijos pliūpsnį, kurį išmoka iš japoniškų multikų. Kaip jums vykintai? Ganėtinai įspūdingai. Marozas išsilydo, vietoj jo lieka tik juoda smirdanti dėmė su baltom juostelėm. Atrodo, kad net čia jaučiasi. Mindaugo gatvės nindzė apgynė savo gatvėse naujamiesčio garbę, todėl džiaugiasi ir iš džiaugsmo šoka kažką panašaus į breiką. Ačiū kovotojams už efektingas kovas, o žiūrovams noriu pasakyti, nebandykit kartoti to, ką čia matėt, o jei kartosit ir paskui ką nors susilaužysit, mums e-mailų nerašinėkit. Viso geriausio. Viso gero.